mes niekada nesimatėm. Aš nematomas, nuobodus, kasdieniškas, dydžio sulikatomais. Sakau tave tik akimis, neišsiduodu, kad nesužinotum, po jo mintis netvoros. Netokios drąsios, regis netokios pilnos, kai tu žengi kūšėsi Vilnius. Ir kas žaviausia, tu žinai, tai atmintinai, tai rūpi, bet pakankamai menkai. Aš nevykusi melodija, tu brolija, esi savaime pasmerktas, tu atrodys menkai, aš mano nustenstas. Aš nevykusi melodija, tu brolija, esi savaime pasmerktas, tu atrodys menkai, aš mano nustenstas. Pas tave atvežtume savo banką. Princė banką? Aš užversiu tave. Nu tai, blėt, atsipiskit nuo mano brolio. Blėt, pamiršk viską, seniai, tvarka. Čia tau visada atsiras vieta, visada. Ačiū, aš apsisprendžiau, ne. Iki. Neprašau, kas padariau. Neprašau. Linkėjimai nuo Šiferio. Ta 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 rai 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 Daug nekalbėsiu. Žodžiai dažniausiai neturi reikšmės, ypač kapinės. Pasakysiu tik svarbiausią dalyką. Gal tu suprasi. Aš gyvenime nebuvau sutikęs moters geresnės už tavo mamą. Taip buvo visokio. Bet tokios. Ir dabar jinai yra mirusi. Ir mirė dėl tavo sukeltų jai širdies skausmo. Tai dabar banditais visi didžiuojasi. Dabar banditus visi gerbia. Kiekvienas narglis banditų nori būti. O tada, tais laikais, buvo gėda, kad tavo sūnus yra vagis ir banditas. Nu, kas galėjo pagalvoti? Tokio amžiaus moteris ims staiga ir numirs nuo širdies smūgio. Ja nužudė. Nužudė gėdą dėl tokio sūnaus. Tyli. Tai ką man dabar sakyt? Teisingai. Čia žodžiais nieko nebeprišnekėsi. Žodžiais mamos iš kapo nebeprikelsi. Bet aš noriu, kad tavo viduj kas nors prabus, bent sujudėtų, sąžinė, siela. Va tai aš tau norėjau pasakyti, sūnau. Palik mane vieną. Dabar žiūrėk, padėsi man, gerai? Va, stovėk čia ir nejudėk, gerai? Nebijok, viskas bus gerai. Karatė yra svarbiausias smūgis. Svarbiausia... Kur tu eini? Nebijok, nu tai būk vyras, viskas normaliai. Žiūrėk, vat pateikite į vieną tašką. Aš netgi smūgiuoju, bet stovėk normaliai, būk vyras.
reikia tiesiog, ne, surinkti visą savo energiją. Vat. Nu, kas tau yra? Nu, nebijok. Viskas bus gerai, supranti? Nebijok. Davai mane iškirsiu. Ką? Bet jeigu tu manęs neiškirsi, aš tave iškirsiu. Gerai. Davai, nu. Bet tu supranti, kad, bus blogai, jeigu nukirsiu. Minimum reanimacija. Davai. Gerai. Viskas. Aš pajuokavaugi. Mesgi draugai. Kam man tave kirsti? Nebijo. Mesgi draugai. Ką nebijok, Gal peršikai, ne? Nes tu žinai, kad aš esu geras boksininkas, o tu esi supistas karatistas. Porą filmų apie Bruce Lee pažiūrėjau, bet tu pėtas nahui, ką? Ką tu man padarysi, ką? Vėl savo ginklų gasinsi? Vyrukai meilę plešia, ne? Kaip reikaliukai. Geriau nebūna, Šiferį. Ne, surinkot pinigus. Iš 3 taškų. Dar laidimo biuras liko. O tai ko vakar neužvažiavot? Buvom užvažiavę, bet šeimininkas iš Šiaulius buvo išvažiavęs, tai... Jo. O dukra kvaiša švis jungė šlangą, pasakė, kad ji nieko nežinanti. O aš jam pasakiau, kad reikia ją purtyti. Pasakiau, kad reikia ją stumti, o jis pagailėjo. Jo, taip ir buvo. Drambliukai, mes turim kaip šveicariškas laikrodukas dirbti. Tu vieną kartą pagailėsi, užlips tau ant galvos ir nebemokės daugiau. O už tai, kad laikų nesumokėjo 5% viršaus. O čia teisingai, o maladėt Šiferis. Tegul moka mokesčius. Kur Romka? Pavežiojot po mišką? Aha. Buvo aфиgenai, jis tiesiog apsimyšo, prie berželio atsisėdo apsišykęs, maldavo pasigailėjimų, buvo čiotka. Už ką tu taip Šiferį, ką? O tau labai rūpi? Rūpi. Tau reikalas neklausinėt, blėt, o darbą normaliai dirbt, aišku? A? Supratai? Ką, tau irgi, blėt, įdomu, ne? Ne, man šis neįdomu. Ne? O turėtų būt. Šiaip gerą klausimą Drambliukas uždavė. Todėl dundukam paaiškinsiu. Romka lindo į svetimą tašką ir aiškino, kad aš jam liepiau. O babkė savo pasiliko. Aiškiau? O, suka, žiūrkiai, iš savų vagė. Nu, įsikirtai, matau. Dėl žinok, jeigu kažką panašaus padarysit, taip kaip su Romka nežaisiu. Lohai, blėt. Gandonas. Ką? Romka? Šiferis. Tu girdėjai, ką jis pasakė? Gandonai, blė. Mes iš visiem niekas. Davai, iš vieno smūgio, kaip tu mokai, ką? Kad daugiau neatsikelt. Eik tu nahui. Žinai, jeigu kartu dirbtumėm, aš galvoju, būtų galima prasiplėsti tą ūkį, darbininkų pasisamdyti. O tai čia kaip, apsimoka? Aišku, apsimoka. Tik tai, aišku, reikia kažkaip sugalvoti, kaip tų pinigų čia iš kažkur paėmus, kad prisitraukti kažkaip. O nereiškia, kad banditai neleistų. Dėl banditų tu nesirūpink, aš viską pašnekėjau. Banditai turi savo taisyklės ir manau lyg ir jų laikysis. Na, žinai, kad tavo žodžiai kažkam ten dangui įjausi. Kurgi dėdi, ne pats auginai. Tu čia! Ateik čia! Ei, baigiam. Здорово. Sveiks, Latvija. Karve. Sveikas. Kaip kelionė? Kelionė zašibys. Kaip čia pas jūs? Kaimo parapijoje tylu ramu.
Ramiau nei kapinėse, bet mes nesiskundžiam šiferį, ne? Jo, tyla gera byla, kad žinai, visas čia pas mus tai. Jo? Nu. Nu tai davai, čiupkit tavarą. Davai. Nu, kaip čia? Va čia šiferį, tu kai visą laiką. Naujos mašinos. Tau viską parodyti reikia, nelaužyk. Tai, kaip čia? Nu ir atidarinė. Iškart mygtuką ir atidarinė. Liet šiferį. Davai, pasitrauk. Gerai, duok, aš paimsiu. Dar tu išvažą, taigi važiavai, vežėjai visą kelią. Einam į vidų. Davai. O, bliai. Ko jūs tos karvelius šerėt, bliai, kad tokie atsigavę? Gerai. Kalnų karvelis. Latviškų bandelių prišėrė. Einam į vidų. Bagažinės, bliai, netidaro kaimietis jobanas. Nu, nauja mašina, ką žinau, kaip čia pas mus. Pripras, bliai, prie naujų žiguliukais važinėjat. Mersas. Nu ką, skaičiuosit? O kam? Pasitikiu aš tavim. Nu, kaip sakyt? Daviriai, nupraviriai? Latvija, aš tavim ir princu ir be visų rusiškų patarlių pasitikiu. Štai mes tave labai gerbiam, Latvija. Kaip jūs čia, blėt, šitam kaime gyvenat? Šitoj šiknos keliai. Klausyk, gal papietaujam, ką? Į restoraną užvažiuojam, a? Ne. Reikės važiuoti, reikaliukai. Bet prieš išvažiuodamas turiu jums pasiūlymą, bachūrai. Nu, sakyk. Laikas jau apie ateitį pagalvot. Kiek jūs čia galit smirdėti? Laikas geras varkės pradėti virinti. Stogdengiais ilgai nebūsit. Mes ir be stogų turim vertybinių popierių, turim įmonių akcijų. Gaidys. Tai jūsų vertybiniai popieriai biržose. Akcijos, blėt. Firmos yra Vilnius, Kaunas, Klaipėda. Ir pizdės, daugiau nieko. Kas čia neaišku. Su tavo chvatke ir su tavo hebra, tu jau čia seniai, blėt, turėtum slidės būt patepęs. Čia mane gyvenimo mokysi, ką? Nieko šitavęs nemokau. Aš tik tai sakau, kad, blėt, yra kekšės per sieną, pypkės per kardoną, yra geros tačkos brangios, blėt, yra kaifas, yra galimybių milijonas, blėt, už milijonus. O jūs čia, blėt, nusisvaigę apie savo šitą mini Las Vegasą, blėt. Ką jūs čia, papasakok man savo biznio planą. Blėt, Latvija, tu man atveži princo banką, tai dabar mane gyvenimą mokyt pradėsi, ką? Ką? Nieko aš tavęs nemoku, tu ką įsižeidai. Ašgi tavo pasiūlymą pateikiau. Nerealų, galimybės. O tu, blėt, čia kaip pėckelis įsižeidai. Tarp kitko, princo banką aš galiu ir kitur pasaugot. Tu nustosi bazarint? Įsiterpt nėra kur. Gerai, Latvija, viskas. Nurimstam, čia atsiprašau šią nesusipratimai. Visi turi savo galvas, taip? Viskas tvarkoja. Aš apie tas galimybės pagalvosiu, padėkok princui už visas verslo galimybės ir susiskambinam. Tvarkoja? Gerai. Davai, bachūrai. Ką, iki? Palauk, palydėsim. Stok! Stok, tu pagaus! Kas? Baubą mačiau. Kur? Kur kažkur, nu va čia, va, atrodo, ką tik buvo, pro tave turėjo prabėgti. Ne, praėjo pro mane, aš ką tik iš čia atėjau. Bet čia aš tau sakiau visą laiką taip pat. Tai ką, žinau, nu bandom susekti. Nesuseksiu, ūkis didelis. Visą laiką kaip skradžiai žemė prapuola. Tiesiog grįžk prie darbų. Ei, o pašte buvai? Ko ten? Tai laiškus prašiau nunešti. Mangi pašarai atvažiuoja šiandien. Nu tai ką, geros kelionės. Davai, bachūrai. Sėkmės. Realiai. Gerai. Linkėjimai Šiauliams.
Ką man padaryti, princą pabučiuot? Nu, žiūrėk, kaip tu ten. Blet, ir mums tokių mašinų reikia. Normaliai. Ne, tas bagažnikas geras, toks, žinai, automatinis. Nieko nereikia. Gerai su Latviu dirb, ką? Kas? Sakau, gerai su Latviu dirbt. Ką tu pasižiūrėk, jisgi plūgas. Kas? Visi jie plūgai, bre. Kas tokie? Nu ir brolis, ir princas, visi jie plūgai. Jiems tik babkės, pažiūrėk, jiems tik babkės. Idėjos neturi, svajonės neturi. Palauk, jeigu man babkės rūpi, tai ką, aš irgi plūgas. Plūgas, ble. Gerai. Nusiramink, pajuokavau, viskas, važiuok į turgų, pažiūrėk, kas ten per veiksmas darosi. Po to atvažiuoji ir važiuojam pietaut, aišku? Jo. Paskutiniu momentu suspėjau į kairę permest. O, kas grįžo? Kaip tu? Palauk, vyrai, palauk. Ko tu, blėt, galvoji, ką? Užpakaliu, nahui, gaidį. Vat būtent, blėt, užpakaliu. Blėt, iš savų vagį, ar tu šis durnas? Tu supranti, ką tu, blėt, padarei? Ar tu žinai, kad tu, blėt, šiferės skaitliukai jungia? Nežinau. Ačiū, blėt, bent pasakytum, ką? Iš kur babės imsi? Paskolinkit, ką? Ar tu durnas? Blėt, tu iš savų vogiai, supranti? Tu tiek šiferių padarei problemų, blėt, ne. Hertovo ne mano pinigai, ne. Savų neduosiu. Prašau, paskolink, bent kažkiek. Net negalvok skolint. Tu supranti, kad mes turėsim problemų. Aš tai vamzį pasiėmiau, o šitas babkės prašyks, aš stopudovai sakau. Nu, neprašyks, aš mamai skalbenkę nupirkau ir viskas, jau sena visiškai suėjo. Skalbenkę. Tu nuėjai į svetimo tašką, pasiglemžiai svetimus pinigus dėl skalbenkės. Blet. Ką nusprendei? Prisidirbai, pats ir kopnuk. Andriau! Labas, Andriau. Labas. Tu seniai grįžai? Koks toks skirtumas? Taigi, tu ištekėjus moteris, negalėjai atsisakyti šito pasiūlymo, ne? Palauk, tu nieko nežinai? Aš nieko nenoriu žinoti. Nieko. Aš niekas. Tu lyg yra žmona, apie ką mes galim kalbėti, a? Viso gero. Ir buvo viens prieš vieną. Ir tas ant jo, blėt, bėga, mahu, ir taip vėl, pliusas, taip. Bet vyrai, aš atvičiaju 100 kartų žiūrėjau šitą epizodą. Ir aš supratau jo techniką. Rimtai, aš supratau, kaip išjungti iš vieno smūgio. Ir aš atvičiaju, aš dabar galiu. Išjungsiu, nahui. Kertam? Pavaryt? Dramliuk. Alio, dramblio kaulė. Kertam, kad aš išjungsiu žmogų iš vieno smūgio. Iš ko? Iš alaus. Davai, rinkis bet ką. Šitą. Wow, stop. Darova. Parūkyt turi? Kas čia, blėt, Lvivas? Šuda, blėt, rūkai čia. Nenori nerūkyti. Kas tačiai? Davai, čia cizų nėra.
O jeigu, blėt, patikrinsiu. Vis niekada nesimatėm, aš nematomas, nuobodus, kasdieniškas, dydžio sulikatomais. Sakau tave tik akimis, neišsiduodu, kad nesužinotum, po jo mintis netoros. Netokios drąsios, regis netokios pilnos, kai tu žinai pušiasi Vilnius. O, blėt. Kas čia vyksta, ką? Kas čia per bibienę dabar? Blet, ką čia daro? Ir tu? Pizdina visi čia. Atsitraukiam. Einam, pakalbėsim. Nu, Romka. Įteikė tau mano linkėjimus, ką? Viską supratai. Normalačius. Žiūrėk. Dar kartą, ką nors panašaus padarysi, pizda tau. Abi kojos lūš, rankos ir pakauščiukas dar. Aišku? Ar aišku? Nu, maladėts. Dalbajobai, pizdukai priedurniai, nu. Ble, tu nepyk, ne, pas juos, žinok, su smegenim negerai. Ne, net ne su smegenim, pas juos kaukolės atsilupęs, su smegenim pas juos iš vis problemos. Na, ja, tai aš supratau. Bet nori aš tave viršių pastatau. Išdresiruosi man juos. Ble, protai kalsi. Nenoriu. Tai nepersigalvoji, ką? Ne. Gaila, ar ne? Gaila. Briusly! Ką, Vandame? Prapisai man bonkį. Ką, blėt? Sakei, kad tu išjungsiu, jis tave išjungia. Pala, blė, pala, mes netaip tarėmės. Arba aš jį, arba jis mane. Romka, davai pasakyk, kaip buvo. Davai, Ramaška, pasakyk, kaip buvo. Aš esu įstatymas. Ne teismai, ne prokuratūra, ne mentai. Aš esu įstatymas. Tai, ble, nu ko tu iš manęs nori, Linai? Aš tau ne Linas. Aš likeris. Kaip ir visiems kitiem. Aišku. O įstatymas yra toks. Gauni pelną, susimokė. Tavo brolis taip pat. Aišku? Tai va, ką tu čia sukėjai. Taigi tu man žodį davai, kad neliesi mano brolio. Tu nepersigalvoji. Aš irgi savo tvarkos nekeisiu. Visi moka. Aišku? Tavo brolis taip pat. Šito neliečiat, aišku? Važiuojam pietaut. Nu, kas pietum? Kas tai vėl buvo? Kas? Tas pats. Ai, nepradėk, Laima. Baubas buvo. Pietaukim, darbų dafiga. Kas tai duona dingo? Nusipirksi. Ką nusipirksi, darbų dafiga, kada tu jį pagausi? Sutvarkysiu. Kada sutvarkysi? Lauksiu, kol mus visus išskers? Kol kas nieko nepaskerti. O tuoj paskers. O pagalvoji apie sūnų? Spastus pastatysiu. Spastus, kad Ignas juos pakliūtų. Juokauji gal. Gerai, nestatysiu spastų. Pagausim su broliu. Pašiksit, nepagausit. Klausyk, tu pilsi sriubos ar ne alkanas kaip vilkas?
O tu gražiai, ką? Visos gražios po grožio salonų. Priekau šitie grožiai salonai. Tu tiesiog kitokia. Baik. Baik, aš nenoriu. Baik. Paleis. Paleis. Nu? Elena! Kur tu? Сука. Сука. Elena, aš manau, tu šito jau turi važiuoti namo. Aš niekur nevažiuosiu. Mama jis mane muša. Nepradėk gerai? Nepradėk čia savo tų isterijų vieną kartą. Pati už jo ištekėjai. Gal tau primint, kaip aš už jo ištekėjau, kodėl? Gal tau primint, kaip jis mane prievartavo, tu papasakot su smulkmena, mama. Nieko man nereikia priminti. Viskas seniai pamiršta, viskas seniai užmaršti. O be to jūs su Lina esat šeima. Ačiū, bet man tokios šeimos nereikia. Ko tu laukai, jis mane vieną dieną kol pasmauks? Tu žinai, su kokiu aš banditų žmogžudžiu gyvenu, žmogžudys jisai. Tai turi vaikelį išsiaiškinti vieną gražią dieną su juo tarpusavyje. Akis į akį, o nelakstyt pirmyn atgal. Tu žinai, ką man? Jūsgi šeima esat, šeima yra šeima. Mamit, aš be tavęs nieko daugiau neturiu. Ką man kreiptis? Ką? Pas ką man kreiptis? Pagalbos. Nežinau. Kaip aš tau galiu pagelbėti, vaikė? Nežinau. Aš pati jo bijau labiau negu tu. Neverma. Va dabar vasėdim ir bijau. O jeigu sugalvos atvažiuoti čia, tada jau vaikelį raudosim abidvi, ne tik tu viena. Linelė. Nu. Kur Elena? Tai kambarį. Kambarį? Kaip visada, batų gali nesiauti. Elena, nu. Elena. Mama, mes kaip tik ir šnekučiavomės su Elenutė. Kalbėjomės, kad žmona turi klausytis vyro. Visada. Nu va, jūs taip ir pasakėt jai. Taip. Nu teisingai mama sako, Elena. Ko tik nebūna šeimose, tiesa, Elenutė. Susipyksta, čia susitaiko, čia vėl susitaiko, čia vėl susipyksta. Negi visą gyvenimą dabar pas motiną į namus bėgios. Teisingai mama sako, nu. Elena, paklausyk mamos. Ir va, Elenutė va dabar tokia va rami, matai va. Susitaikė, jau ir namo ruošiasi važiuoti, gal kavos, Linai. Ką, ne, ačiū, mamytė, ačiū. Ačiū, nereikia, ne. Darbai, darbeliai, viskas, suprantat. Nu, Elena, nuvažiuojam? Elena, atsiprašau. Nu, pasikarščiavau. O matai, koks geras žmogus Linas, jis atsiprašo ir tėvas tavo niekada prieš mane neatsiprašydavo. Važiuojam, Elena, nu. Jie išsiaiškinsite. Važiuojam. Akis į akį. Ačiū, mamyt, nu.
Ačiū. Žinokit, aš jas tikrai nenuskriausiu. Tikrai. Tikiu, Lina, žinoma. Gerai, nu tai ką. Iki, mama. Iki. Elena! Vargšas vaikas. Elena, sėdami mano. Nu, važiuojam su mano. Tu kankini mane. Aš nesuprantu, kam aš tau reikalingas. Elena, nenusišnekėk, nu taip, nesusitvardžiau, Bet aš atsiprašiau, Elena. Atsiprašiau. Nu taip aš toks, gyvulys, vyras, ką. Aš toks, bet gamtoj taip yra, Elena, čia nepakeisi, taip yra. Draugų aš neturiu. Visi manęs bijo. Draugų neturi. Bet turi draugę, šitą šiferio žmoną. Eik tu, viskuo patenkinta karvė. Ne, ačiū. Elena, tu kažkaip visur vis blogybės matai. Tu pažiūrėk į šviesią pusę, kažką yra ir gerų dalykų. Pavyzdžiui, varom apsipirkti, nori. Varom kažką nusipirkam. Nori suknę? Suknelę kokią? Vėrinio noriu. Vėrinio? Perlų vėrinio. Perlų vėrinio? Gerai, bus perlų vėrinys. Nori perlų vėrinio? Gerai, davai. Perlų vėrinį. Važiuojam vėrinio. Be reikalo princas davė Likeriui banką saugot. Kodėl? Rizikuoja. Kuo jūs čia rizikuoja? Likeriui dažnai stogas važiuoja, žmonės skundžiasi. Ai, blėt, ir pats žinai, kad jis psichinis. Tai, blėt, kam nepasitaiko? Su jo reikalais, blėt, su jo problemom. Aišku, kad papsichuoja, pasitranko, pasidaužo, pariekauja. Pasaugos jis tą banką. Nėra ko pergyventi. Princas jo pasitikė, o aš ne. Bet šį kartą neprieštarausiu. Bet nepamiršk, kad tu už viską atsakai, kol bankas pas Likerį. Žinau, broli. Kad žinai, tai gerai, bet nepamiršk, kad savo galvą atsakai. Galvą, broli, aš turiu vieną. Ir tikrai nepageidauju su ją greitų laikų išsiskirti. Kas? Ramybė jums ir jūsų namams. Ką, nelaukėt? Labą dieną. Kaip čia jūsų nelauksi? Laukiam jau, vakar laukiam. Vakar? Aha, įdomu. Bet mes vakar buvom užsukę. Kur buvai? Ai, vakar prekių buvau išvažiavęs. Prekių? O kodėl pinigų nepalikai? Skubėjau, pamiršau. Skubėjo, ne? Na, blogai. Kaip jums nedaina, kad viskas turi eiti pagal laikrodį. Viskas turi būti laiku. Ką mums dabar daryti? Na, tokiu atveju, jeigu tu šitaip, tai dabar mokėsi 5% daugiau. Už ką čia 5%? Už tai, kad, blėt, sklerozė! Viską grąžini laiku! Nu kaip tau nedaeina? Turi mokėti laiku! Ar... Gerai, pasirami, gerai. Neš pinigus.
Tai ką tu sprendėjai? Ką? Tu užmiršai? Taigi aš tave į kiną kviečiausi, a? Ar ats... Šopnės gerai? Apnarvinkis. Viskas gerai? Čia jūsų su visais procentais. Ačiū. Mes keliausim. Geros dienos. Iki. O tu mokykis. Klausyk, palik tą paną ramybę, gerai? Į ką tau patiko? Ne, tiesiog kai atrodo, kaip mažvaikis gėda žiūrėti. Gėda? Tai tu nežiūrėk. Kitą kartą tiesiog išeik, o aš ištažatinsiu ant vainikų. Čia grūšia, gerai? Nusiramink. Gražus vėrinys. O kur senas, kur galėdam gavai? Nežinau, kažkur padėjau. Bet šitas irgi gražiai kulika. O skirai nuėjo? A? Ką? Ką? Čia, kaip sakiau, čia daug kur mes jį jau matė. Laima kažkada prie ūkinio kampo šmalkiniai pasislėpusi, kažkur susirietusi. Išvaikiau tai. Žinai, neramu, o ūkis kažkada priklausė labai turtingam žmogui. Paskui, aišku, rusai užėjo, į mišką pasitraukė, partizanaut, tai taip ir nebegrįžo. Paveldėtojų neatsirado? Nu, kol kas. Ačiū Dievui, ne. Gerai, kad neatsirado brolių, nes jie atsirastų ir čia ir tavo te, ir ūkiui viso gero. Nu, paveldėtojai, man atrodo, jau būtų išdygęs, tai nebesuku galvos. Klausyk, reikėtų jo kažkur paieškoti. Padėsi? Tai aišku. Ei, tu kancarų tai nesvaidyk. Laima pyksta, paimk. Arba užgesink. Tai nesvaidyti ar užgesint? Pakelk. Damušiu dar. Šitam? Šitam. Nu, žinai, čia panašiai kaip mes atsimeni vaikystėje vaiduoklių ieškojom. Įsitvėrė peilį vos atėmiau. Jo, aš knygas vis skaitydavau.
Valius daug pridovanojęs buvo apie nuotykius, piratus. Ja. Žinai, geras žmogelis tas Valius. Aš vis žadu aplankyti, bet kad nieko nebespėjau per tos darbus. Kas čia? Lempa? Nu, parazitas. Išlysk! Ei! Vis tiek rasim, girdi? Broli, neriek. Čia reikia užkūt kažkaip netikėtai. Supleškint sūkį. Oi, einam. Nu. Ja, einu, Laimai, pasakysiu, tegul padarys vyram normaliai pavalgyti, nes čia... Palauk, broli. Ei, Lai... Kas? Nu ką, sakyk. Aš nenorėjau tau sakyti, bet privalau. Likeris. Likeris. Sutikau prie pašto. Žodžiu, broli, tau reiks mokėti. Bus karas. Tu su manim? Kažkaip keista. Vaikystėje visi sakydavo, kad aš jau tas tylenis, o tu chuliganas. O dabar aš nebijau paimti ginklą į rankas. Tik tai, kad tu tyli. Viskas. Eik, man dirbti reikia. Nu, kaip reikalai? Normaliai. Aфиgenai. Gerai, užteks poilsiaut, pas Bimbą reik nuvažiuoti. Pas Bimbą laikas važiuoti? O tau kartuot būtina. Bimbos laikas baigėsi, reikia vietą pastatyti. Tai užduoti gavot, lauksiu rezultatų. Na, pagaliau veiksmas. Rok! Pakutensim, Bimbai plaukus, Bimbai pakutensim. Tegul tik pabando pašokinėti. Aš jam iškart smegenės ištaškysiu. Persinek pats su smegenų tašky. O tu mažiau kalbėk. Vairuok, blė. Nu ką, linksmybės prasideda.
Ei. Kur tėvas? Prie tvarto. Pasimygna, užsirakina tvirnuosius, sveiki šitą. Eini. Eini! Tu su manimi? Ko reikia? Niekas čia jūsų nekvietė. Tu lipsi ar ne? Tu dink čia gerai. Tavęs liepta neliest. Tu ką su juo? Tai tu irgi lavonas. Davai, vyrai, traukėt pušakus ir viniojat iš čia. O kas bus? Ką tu padarysi? Kas bus? Kas bus? Užmušiu. Užmuši? Davai! Pauve! Užmušiu! Andriau, rodyk! Tu sakau! Labas, bimba. Eik tu, nahui. Kaip čia dabar?